Panevėžiečiai pripažįsta, kad mažai kas žino įsigaliojusią miesto transporto sistemos naujovę – galimybę tam tikromis sąlygomis susigražinti pinigus už nepanaudotus autobusų bilietus. Kad man taip nepasitaikė, lik, įeinu, panaudoju ir nežinau. Bet žinojot, kad toks dalykas yra? Nelabai nežinojau. Bet šiaip, va dabar žinot, kad taip yra ir mano tai gerai, ar ne? Ar yra žmonių, kurie nu, va, galbūt tikrai nepasiplanuoja, kurie gali reikėti tiesiog susigražinti pinigus? Nu, būna tokių gyvenime situacijų. Nu, tai aišku, kad gerai. Taip, tikrai girdėjau. Ar bandėte jau tuo pasinaudoti? Nereikėjo, dar neprisipirku tiek, kad reikėtų gražinti. Bet tokia paslauga man atreikalinga. Taip, tikrai taip. Čia miesto? Taip. Ar verta dėl kelių eurų čia sukt galvą? Manot, kad visai nereikalingas dalykas? Tu aišku, ne. Tik kiek kainuos tas visas proceso organizavimas, o naudos bus, ne naudos, o nuostoliai bus. Tu aišku, ne. Tai tegu galvoja prieš pirkdami, iš vis reikia pėsčiom vaikščiai. Galimybė tam tikromis sąlygomis atgauti miesto transporto bilietams išleistus pinigus įteisinta atnaujinus keleivių ir bagažo vežimo taisyklės. Per 14 dienų nuo įsigijimo datos keleiviai gali gražinti bilietėlius ir už tai atgauti savo sumokėtus pinigus. Aišku, kai kuriais atvejais galbūt įgyta per didelis kiekis ir nebereikalinga bilietų, galbūt net tokios rūšies bilietai įgyti nesu tokia nuolaida. Galbūt mėnesinis bilietas nebetenka prasmės, nes tarkim gavo žmogus informaciją iš darbdavio, kad sekantį mėnesį reiks dirbti nuotoliniu būdu ir bilietėlis įgytas ir ką su juo dabar daryti. O šiuo atveju galima bus gražinti bilietėlius ir atgauti sumokėtus pinigus. Giedrius Šilika paaiškina, ką reikia daryti, norint susigražinti pinigus. Labai paprasta, kreiptis į mūsų įstaigą, užpildysim prašymą ir sugražinsim sumokėtą sumą. O tie atvejai yra labai paprasti, yra vienkartiniai bilietėlė turi būti nepažymėti, neaktyvuoti komposterio autobusėse, o mėnesinis bilietas jis neturėtų būti jau įsigaliuojęs kaip jau nuolaidinis laikotarpis, kad jau neprasidėjęs tas nuolaidų laikotarpio mėnuo. Dabar kaip mūsų įstaiga pasiekti irgi labai paprasta, kiekvienoje autobusų laukimo stotelėje prie miesto tvarkaraščio yra mūsų įstaigos pavadinimas, adresas, telefono numeris, belieka paskambinti ir papasakosim kaip iki mūsų pasiekti tam, kad gražint bilietėlį. Kol kas naujovę nepasinaudojo ne vienas Panevėžio miesto autobuso keleivis.